Sveiki, mėly Mokslo sribos žiūrovai. Šiandien ir vėl ta graži diena, kuomet mes turime ekskliuzyvinį interviu rubrikoje Fizika prie kavos. Šiandien mes kalbėsime su ryškiausiu astrofizikos pasaulyje žvaigžde, taip, su lietuviškąja pavardė, kurią galite surasti prie daugybės kosmoso misijų. Ji yra dažnai minima, tai yra NASA mokslininkas, dirbęs prie tokios misijos kaip Voyager. Kiekvienas iš jūsų tikrai girdėjo ir dabar tas aparatas keliauja tarp žvaigždinėje erdvėje ir yra toliausiai nuo Žemės nuskrėjęs mūsų kurtas kaip objektas, aparatas. Tai šiandien aš kalbinu tiek NASA mokslininką, tiek Caltech universiteto profesorių Joną Žmuidziną. Visų pirma, didelė padėka, kad sutikote duoti šį interviu. Taip. Pirmas klausimas, gal aš išvardinau tik kelias afiliacijas, prie kurių jūs esat priskirtas. Išvardinkit, kur jūs dar prisidedat, taip pilno tas sąrašą. Nu, tai pagrindiniai esu profesorius Kalifornijos technologijos institute. Ten dirbu nuo 1990 metais. Ir, reiškia, nuo to laiko esu profesorius tenais. Bet kartu man teko dirbti NASA's Jet Propulsion Laboratory tuo pačiu laiku. Pirmiausia, kaip direktorius mikroelektronikos laboratorijos, vadinasi Micro Devices Laboratory, 4 metus, paskui paskyrė kaip vyriausias technologas laboratorijos Jet Propulsion Laboratory. Tai reikėjo galvoti apie technologijas, kur naudojami visos misijos, kur Jet Propulsion Laboratory, JPL, reiškia, vykdo. Nu, tas buvau tam pozicijoje 6 metus, paskui sugrįžiau kaip paprastas profesorius vėl, galvojau, kad bus ramus gyvenimas, paskui metus su pusė vėliau paskyrė kaip direktorius Caltech observatorijos, vadinasi Optical Observatories, kur dirba su matoma šiesa. Tai dabar greitai baigsiu 5 metų kadenciją toj pozicijoje ir dabar tikrai sugrįšiu ir aš būsiu labai laimingas būti paprastas profesorius, galėsiu su studentais dirbti ir dėstyti. Tai yra iš tikro turiningas sąrašas tiek pozicijų per gyvenimą, tai yra labai įspūdinga tiesiog. Aš pradėsiu gal nuo to glaudaus ryšio, patriotiškai, taip, nors jūs užsienio mūsų lietuvis, bet jūs glaudžiai palaikot ryšį su Lietuva, taip. Kaip dažnai apsilankot Lietuvoje, kokie yra ryšiai su šia vieta, kur mes esam dabar, fizinių technologijos mokslo centre, ir kokia proga šiais metais čia atvykot? Tai šiais metais atvykau dalyvauti Open Readings konferencijoje, buvau pakviestas skelbimą skaityti. Ir su mielo noru atvažiavau ir labai smagu čia būti. Norėčiau dažniau į Lietuvą atvažiuoti, norėčiau sekančiais metais trūkti ilgiau čia Lietuvoje pabūti. Šiais metais tik tai turiu savaitę, nepilną savaitę. Ir nu, aš esu nemažai keliavęs į Lietuvą, bet kažkaip laikas greitai bėga. Paskutinis įkį, kai buvau Lietuvoje, buvo 18 metais, tai 5 metai labai greitai praėjo, kol buvo COVID, nebuvo galima keliauti. Tai reiškia, norėčiau, kad dažniau ir bandysiu ir taip daryti. Ir koks pat ryšys, nes jūs palaikot, jūs dažnai skaitot pranešimus būtent pas mūsų lietuvių mokslininkus, kurie organizuoja savo vietinės konferencijas. Ar yra kažkokių bendrų sričių, ar labiau kaip... Na, iš tokio, aš nežinau, bendruomeniškumo, taip mokslinio. Nu, čia visokie įdomus darbai vyksta. Aš sakyčiau, kol kas neturiu stiprių ryšių, reiškia, kur liečia mano tyrinėjimus. Bet šiandien sužinojau, kad čia jūs dirbat su superlaidininkais dabar ir reiškia tokių dalykų, kur aš šiek tiek pažįstu. Superlaidus detektoriai. Taip, ir žinoma, jūs su terahercinius aparatus daug dirbat, tai tas pas, tas man įdomu. Tai aš manau, yra užtektinai, reiškia, galimybių.
kur galėtum truputį daugiau kartu dirbti, bet pamatysim. Gerai, tai pirmas užuomas gos jau yra. Taip, atsiranda tikrai nemažai sričių. Aš norėčiau gal dar paklausti, vat kaip pradžia prasidėjo, taip, nes fizikos pasaulis, taip, pasirinkimų yra daug. Vat Lietuvoje mes mėgstam lazerius, puslaidininkius. Nuėtume, kur į Vokietiją ar Prancūziją būtų dalelių fizika. Jūs pasirinkot kosmosą. Kodėl ir kaip? Nu, tai kai buvau universiteto studentas Caltech, aš pradėjau, kai buvau 17 metų, aš pradėjau dirbti su tyrinėjimų grupė, kuriuos ėmė studijuoti cosmic rays, kosminį spindulį, galbūt reikėtų sakyti. Ir čia buvo grupė, kur vadovas buvo Ed Stone, kur vėliau tapo Voyager projekto vyriausias mokslininkas, tai jis turėjo labai svarbus pareigas su Voyager. Ir aš dirbau kartu su studentu Neil Gerrals, kur mane daug išmokino, jis tais laikais ruošė doktoratą. Tai jis mane labai daug išmokino ir nu, buvo įdomu tenais dirbti, bet kai aš iš Caltech perėjau į Berkeley siekti doktoro laipsnio, aš tikrai nežinojau, ką aš norėčiau studijuoti. Aš apie viską galvojau, galbūt dalelių fizika, galbūt puslaidininkų fizika, galbūt ką nors kita, galbūt teorija, galbūt eksperimentus, bet tais laikais ekonomija jungtinėse valstybėse buvo netokia stipri ir studentai, kur gavo, jie baigė ir gavo doktoratą, jam buvo galbūt nelengva kartais darbus surasti, tai aš galvojau, būtų gerai ką nors praktiško išmokti, reiškia, kai studijuoju fiziką, tai aš galvojau, žinai, galbūt geriau eksperimento, ne teoriją. Aš galbūt galėčiau ką nors praktiškai išmokti. Tai aš ieškojau kokį projektą, kur šiek tiek išmokčiau apie įvairius dalykus. Ir tą projektą, kur prisijungiau, buvo statyti instrumentą astronomijoje. Ir aš apie astronomiją iš tikrųjų negalvojau, aš galvojau apie instrumentą. Tas instrumentas naudojo lazerį, tai aš apie lazerius išmokčiau. Tai visgi yra turėjo detektorius, kur reikėjo būti šaldomas. Tai aš apie, kaip lietuviškai nežinau, cryogenics išmokčiau, apie optiką, apie elektroniką ir kompiuterį, visokių dalykų. Tai aš galvojau, iš to aš galėsiu galbūt surasti darbą. Aš ko nors svarbaus išmoksiu, kad galėčiau surasti darbą po to. Tai reiškia, aš į tą sritį įkritau, todėl kad norėjau būti praktiškas. Mhm, čia bus pasitarnaus kaip atsakymas daugumai studentų, kurie vis dar ieško pirmam antram kurse savo krypties, tai suprantat, reikėtų išbandyti ir pagalvoti, o kas naudingo. Taip? Tai aš judėsiu toliau, jūs dirbate su submilimetriniais spindulių astrofizikiniais tyrimais ir kalbėjome apie matomą šviesą, bet tyrinėjate nematomą. Taip? Ir joms tyrinėti yra kuriami milžiniški teleskopai. Kas yra ta submilimetrinė astronomija paprastai vat, žiūrovams? Nu, tai matoma šviesa, bangų ilgis, sakysim, 500 nanometrų, o tie submilimetrinės bangos maždaug 1000 kart ilgesnė yra. Bangos yra trumpesnė negu radio bangas, bet ilgesnė negu infraraudonos. Tai yra toks rytis, kur technologija gana primityvi buvo, kai pradėjo ir bandyti daryti astronominius stebėjimus buvo nelengva, reikėjo tą technologiją išvystyti, reikėjo instrumentus statyti ir taip toliau. Bet buvo įdomių galimybių, mokslinių galimybių, su submilimetrinės bangos galima studijuoti debesis, kur žvaigždės gimsta ir galima šiek tiek daugiau suprasti apie tą procesą, kaip žvaigždės gimsta. Pavyzdžiui, jeigu du galaktikai susiduria, tas iš tikrųjų dažnai atsitinka, staiga labai daug žvaigždės gimsta.
Ir jie gali išleisti labai daug energijos, kuri išeina su milimetriniais bangos, o ne matoma šviesa už tą, kad tie žvaigždės, kurie naujai gimė, jie gimsta debesyse, kur yra labai daug dulkių ir tos dulkis nepraleidžia matomą šviesą, jie pagauna tą šviesą, jie sušyla ir išleidžia tą su milimetrinė šviesą. Tai mes tą procesą galim stebėti. Jeigu nori studijuoti, kaip žvaigždės gimsta per visą tos istoriją, tai reikia dirbti su tom bangom, su milimetriniam. Tai suteikėt žmoniai prietaisą, kad pagaliau stebėti procesą užuomazgas gimimą, kurio iš tikrųjų su kitais detektoriais neužčioptume, nepagautume. Ir jūs netgi esat, kaip netgi papildomai prie viso to sąrašo, yra dar kitokie detektoriai mikrobangų ruožo kinetinės indukcijos, taip, kom jie ypatingi. Nes mano žiniomis, kiek teko skaityti, yra Čilei, taip, teleskopas, CAT, registravimo prietaisas, ir jie naudoja jūsų sukurtą tą MKD matricą, mikrobangų ruožo tos kinetinės indukcijos. Taip, tai ar jau veikia, naudoja, ar kokias? Tai aš truputį papasakosiu. Kai aš pradėjau kaip profesorius Caltech, mes turėjom instrumentą, kuris buvo naudojamas, mes turėjom observatoriją Havajose, tais laikais 10 metrų su milimetrinį teleskopą, Caltech Submillimeter Observatory. Ir turėjom instrumentą, ir tas instrumentas turėjo vieną detektorį. Tai jeigu norėjai stebėti su tą instrumentą, reikėjo žiūrėti į dangų ir judėti teleskopą ir su vienu detektoriu bandyti padaryti kokį nors vaizdą. Tai labai ilgai užtruko ir reiškia, tie rezultatai buvo netokie ypatingi. Reikėjo geresnius instrumentus, reikėjo daugiau detektorių turėti. Nu, tai aš po keletą metų pradėjau domintis tą problemą, kaip galėtum turėti daugiau detektorių. Ir turėjau įvairių idėjų, bet iš tikrųjų užtruko laiko, kol atėjo ta idėja, kur minėjo apie tos kinetic inductance, kinetinės indukcijos detektorius. Tai tas užtruko šiek tiek laiko. Bet statėm, turėjom kamerą, kur buvo truputį geresnis. Buvo 20 detektorių. Tie detektoriai mes nesukūrėm, bet atėjo iš NASA's laboratorija, vadinasi Goddard Space Flight Center, Maryland valstijoje. Ir mano geras pažįstamas ir draugas Harvey Mosley, kur tenais dirbo, juos išvystė. Tai mes naudojom tos detektorius kamerą statyti su 20 detektorių. O paskui pas mus atėjo iš Berkeley naujas profesorius Andrew Lang ir su juo atėjo ir postdoc vardas Jamie Bach ir aš su jais kartu pradėjau dirbti ir pradėjom projektą, kur pastatėm kamerą ant galo su 144 detektoriai. Okay, tai virš 100 reikia. Tai reiškia, detektorių skaičius pradėjo, reiškia, aukti. Bet buvo sunku, todėl kad kiekvienas detektorius reikėjo turėti atskirus laidos ir atskirą stiprintuvą. Tai reiškia 144 detektoriai ir reiškia, kad labai daug laidų buvo, labai daug stiprintuvų ir taip nelabai elegantiška, reiškia, sprendimą to problemos. Bet teko, man rodos, dabar neatsimenu, kuriais metais, galbūt 2000 metais buvo susirinkimas mūsų universiteto, aš nežinau, kaip lietuviškai sakyti, trustees, globėjai galbūt. Kaip kur, fondas, kai, kur prižiūri universitetą ir svarbus sprendimus daro. Tai jie turėjo kelionę į Hawaii pamatyti observatorijos ir mūsų su milimetrinė observatorija, bet pagrindiniai matomo šviesų observatorija, Keck Observatory, 10 metrų teleskopai. Tai atėjo pas mus pamatyti, ką mes darom su milimetrinės bangos ir atvažiavo grupė į observatoriją ir man reikėjo jiem parodyti, kas vyksta.
Tai aš jiems sakiau, kai aš pradėjau, mes turėjom tą instrumentą su vieną detektorį, o dabar žiūrėk ant teleskopų, turim 20 detektorių, tenais laboratorijoje, ant šono, mes ruošiam išbandyti pirmą sykį tą naują kamerą, kur turės 144 detektorių. Tai tam grūtai buvo mūsų universiteto prezidentas, David Baltimore, biologas, kuri laimėjo Nobelio premiją. Oho. Ir jis turi grupę tų trustees, jis žiūri į vieną trustee ir sako, nu, ar maždaug kas porą metų dvigubėja tas detektorių skaičių. O tas trustee, tas trustee buvo Gordon Moore. O, kaip užsidarė, radu, geras. Nu, tai ta reiškia, kad mes galėtum, reiškia, iš tikrųjų sekti, galim vadinti Moore's Law, reikėjo naują sprendimą turėti, reiškia, daugiau ir daugiau laidų, reiškia, tenais turėti tas... Supratom, kelias neišeitis, reikia keisti approach. Reikia kaip nors kitaip. Tai reikia, kad būtų galima daug detektorių, reiškia, vienos laidos, reiškia, išmatuoti. Tai mes tą darom, kiekvienas detektorius turi savo atskirą dažnį ir mes galim naudoti dažnį, reiškia, skaityti, kad tas detektorius mato, reiškia, koks signalas ateina ant jo. Ir tas vadinasi angliškai frequency multiplexing. Ir ta idėja su kinetinė indukcijos detektorius buvo, kaip tokių detektorių galima gaminti, naudodami tą frequency multiplexing, kad nereikia tiek daug laidų ir kad jie būtų labai jautrus ir galėtum didelis matricis gaminti ir didesnis, galingesnis instrumentus statyti. Tai ta idėja atėjo 99 metais ir reikėjo tą technologiją išvystyti ir daug suprasti apie kaip jie veikia ir kokių problemų gali būti, bet dabar jie dabar yra naudojami daug kur, ne tik tai pas mus, bet įvairios grupės per visą pasaulį jos naudoja dabar. Okay, perėmė šitą gerą praktiką. Jūs paminėjot vat, Havajus. Taip, kiek teko domėtis, taip, tai ten 30 metrų teleskopas, vienas iš tokių didžiausių. Ką sužinosime apie visatą, kuo anksčiau tiesiog nebuvo įmanoma sužinoti, kom Havajai ypatingi? Gerai, tai tas projektas angliškai vadinasi 30 meter telescope, tai kaip observatorijos direktorius Caltech, mano rolė yra būti narys, reiškia, ta grupė žmonių, kur tą projektą prižiūri, angliškai vadintų Board of Governors, tai tokia mano rolė, reiškia, aš pats nedirbu ant to projektu, bet aš padedu, reiškia, įvairiai, kai reikia sprendimus daryti, ar kai reikia klausimų atsakinėti. Nu, tai tas projektas iš tikrųjų yra, reiškia, sekantis žingsnis. Turime 10 metrų teleskopų, ne tik tai vieną, bet du teleskopai Havajuose, Keck teleskops vadinasi, Keck Observatory. Ir tie teleskopai pasižymi dėl to, kad tas pagrindinis reflektorius nėra iš vieno gabalo stiklo padarytas, bet yra, mes vadinam, segmented iš įvairių veidrodžių sudėtas ir reikia jos kontroliuoti ir judėti į atitinkamą vietą, kad padarytų labai tikslių paviršių, kad galėtum sufokusuoti šviesą labai tiksliai. Tai idėja teleskopus taip statyti sugalvoju mūsų universiteto studentas ir paskui ir Berkeley gavo doktoratą, kaip ir aš, vardas Jerry Nelson. Tai jis baigė Berkeley doktoratą 72 metais ir jau 77 metais pradėjo bandyti tokį teleskopą statyti. Jis turėjo tą idėją, pradėjo
bandyti įkalbinti kitus, kad iš tikrųjų tas galėtų veikti. Buvo neaišku, kad tas būtų labai lengva, ar toks teleskopas iš tikrųjų galėtų gerai veikti. Bet teleskopas buvo pastatytas ir 93 metais pradėjau astronominis stebėjimus ir labai sėkmingai. Tai ta idėja pastatyti teleskopą, naudojant mažių veidrodžių ir jos sudėti, tai galima ir dar didesnį teleskopą, galima 30 metrų teleskopą tai pastatyti. Bet žinoma, yra didesnis projektas, daugiau pinigų kainuoja, bet maždaug 10 metų vėliau, kaip tas Keck teleskop pradėjo veikti ir dirbti, ir buvo aišku, kad tas labai gerai veikia ir kad galima didesnį teleskopą statyti, tai pas mus Caltech tą idėją didesnį teleskopą statyti pradėjo būti diskutuojamas ir taip prasidėjo tas 30 meter teleskop projektas. Tai jau prieš daugiau kaip 20 metų tas prasidėjo. Bet žinoma, tas yra labai didelis projektas ir sunku tokį teleskopą statyti, reikia daug pinigų. Tai dabar yra, kaip sakyt, tarptautinis projektas, ne tik tai mūsų universitetas, ne tik tai University of California, su kurio dirbom statyti Keck observatories, bet ir įvairių kraštų prisijungi ir dabar norėtum, kad ir jungtinės valstybės valdžia, reiškia mūsų National Science Foundation, prisijungtų ir kad būtų pagaliau užtektinai pinigų tą projektą užbaigti. Ilgas kelias, 20 metų, iš tikrųjų įspūdinga pagalvojus. Taip viskas prieš mus, kai tik paleistas bus, visi nauja informacija pasieks. Aišku, aš norėčiau gal trumpai mūsų žiūrovams viskai supažindinti kažkokią takoskirą, bet yra astrofizika, yra astronomija ir yra kosmologija. Porą žodžių skiriasi, ne, kiek, taip. Sunku sakyti, kuris yra seniausias. Nėra astrofizika, bet galėtum sakyti astronomiją, bet galbūt ir kosmologija seniausia, nežinau, įdomus klausimas. Bet astronomija tai tikrai labai senas mokslas yra. Ir jau žmonės tūkstančių metų, reiškia, užsiema su astronomija. Nu, kas yra astronomija? Tai mes visi žinome, žiūrim į dangų, matom žvaigždės. Nu, galima sakyti, kad jau čia mes pradedam užsiimti su astronomija, kai žiūrime į žvaigždės. Bet žmonės yra gabus ir jie atidžiai daro stebėjimus ir jie mato, kad nu, čia kas nors įdomaus vyksta. Žvaigždynai, reiškia, keičiasi per metus ir galim juos atpažinti ir pradėjom, reiškia, truputį atidžiau tos stebėjimus daryti ir pradėti užrašyti, ką mes matom ir paskui stebėm, kad o, tie žvaigždės ką nors skirtingo daro, jie juda tarp žvaigždžių. Žinoma, jie nežinojo, kad čia planetai, bet jie kitaip juda. Nu, tai stebėjimas, kas darosi dangui ir ypatingai tokie, kai darai tos stebėjimus labai atidžiai ir detalės, reiškia, pradedi rašyti ir matuoti, taip toliau, tai čia jau astronomija yra. Paskui reikia bandyti suprasti, kodėl tie planetai taip juda. Tai čia labai ilga istorija ir graikai apie tą galvojo, bet paskui pagaliau, kai atėjo Kopernikus ir Galileo ir taip toliau, ir Newtonas ant galo, buvo galima išaiškinti, kodėl planeta juda, kaip jie juda. Buvo Newtono teorija apie gravitaciją, kuri išaiškino tą viską. Tai jau čia mes praeinam į astrofiziką. Fizikos dėsniai išaiškina,
ką mes stebim dangoje. O dabar astrofizika labai daug pažengus. Mes suprantam, kodėl žvaigždės duoda šviesą, kas darosi tenais, branduolinės reiškia reakcijos vyksta. Ir daug ką suprantam apie kaip galima stebėjimus astronominis išaiškinti naudodami fizikos dėsnius. O kosmologija yra, ką mes galim apie visą tą pasakyti. Ar visą, taip pavyzdžiui, maždaug prieš 100 metų supratom, naudodami astronominės stebėjimus, kad visa ta didėja, expansion of the universe. Hubble. Kai tas Edwin Hubble padarė tos stebėjimus visiškai netoli, kur aš gyvenu, ant kalno, Mount Wilson. Kaip simboliška. Tai, nu, tai paskui, žinoma, buvo daugiau stebėjimų ir dabar suprantam, kad visą tą pradėjo, mes vadinam Big Bang ir paskui didėja ir tas didėjimas dabar darosi greitesnis ir dabar suprantam apie tamsią energiją ir tamsią medžiagą, kad visą tą turi tokių dalykų. Tai čia studija apie visą tos geometriją ir reiškia, turinys, ta tamsią medžiagą ir tamsią energiją, čia jau kosmologija. Bet studijuot kosmologiją reikia suprasti ir astronomiją, ir astrofiziką. Tai pavyzdžiui, tas išradimas, kad didėjimas greitėja, expansion of the universe is accelerating, angliškai pasakytum. Reikėjo suprasti, kaip žvaigždės, kai kurios sproksta, mes jos vadinam supernova. Ir šiek tiek reikia astrofizikos dėl to, reikia suprasti, kokia fizika tenais vyksta. Ir žinoma, reikia jos matuoti. Tai reikia stebėti dangų ir užsiimti su astronomija. Tai reiškia astronomija, astrofizika, kosmologija, jie skirtingi dalykai, bet labai ryšių daug yra tarp jų. Na, bet jūs išgirdote, kad pradedantieji astronomai, čia visi mes, kurie išeina į lauką ir pažiūri, ja, čia būtų pirmas žingsnis link to. Gerai, kitas klausimas yra susijęs su galaktikos prigimties išsiaiškinimu. Jūs sakėt, gerai, aš pragmatiškai sukūriau įrenginius ir padėt žmonėms stebėt tą, bet kiek girdėjau, esat kažkaip susijęs su tarp žvaigždinio vandenilio fluorido atradimo istorija? Oh, is it true? Yeah. Taip. Mm-hmm. Tai čia įdomi. Fantastika. Mm-hmm. Tai čia įdomi molekulė. Gan paprasta. Yra du atomai. Ir svarbiausia, kad vienas atomas yra vandenilis. Tai čia, kaip sakyt, fluorido atomas, ar teisingai sakau? Floras. Floras, o čia vandenilis. O tas, ta molekulė sukasi. Ir todėl, kad vandenilis yra vienas atomas ir vandenilio masė yra labai maža, tai labai greitai ta molekulė sukasi. Tai mes galim tą molekulę stebėti. Todėl, kad kai jis sukasi, jis išduoda bangos, tos bangos yra su milimetrinės bangos, todėl, kad labai greitai ta molekulė sukasi. Tai reikia turėti instrumentą, reiškia, matyti tuos bangos. Bet išėjo šitai. Mes tais laikais turėjom instrumentą, kuris skrido NASA's skraidinti observatoriją, vadinasi Kuiper. Buvo lėktuvas, prausminis lėktuvas, 90 cm teleskopą, mes pastatėm instrumentą ir uždėjom to teleskopo ir su lėktuvo skridom ir darėm stebėjimus. Tai mes užsėmėm, reiškia, tokių dalykų ir mes išmatavom, pavyzdžiui, vandens molekulių. Yra sunku tokius stebėjimus daryti, todėl kad mūsų atmosfera labai daug turi
vandens. Ir net kai skraidi su lėktuvu aukštai, dar vis yra daug vandens viršuje ir negali matyti pro tą vandenį, užblokuoja. Tai mes žiūrėjom į specialį variantą, kur vienas iš deguonės atomų nėra paprastas, kuris turi masę 16, bet toks gans, labai retas, kur turi masę 18. O tas truputį lėčiau sukasi už tą, kad masė yra truputį didesnė, tai reiškia, mes galim matyti pro atmosferą, už tą, kad atmosferas daugiau neblokuoja. Todėl, kad tas, Virpesys, vibracijos, sukimasis. Sukimasis yra truputį lėtesnis ir tai dėl to galim daryti tokius matavimus. Nu, tai buvo įdomu studijuoti, kiek yra vandens, reiškia, tose debesyse, kur žvaigždės gimsta ir mes dėl to tą viską darim. Bet mes supratom, kaip tuos stebėjimus išaiškinti. Reikėjo gan smarkiai dirbti, sukurti modelį, kur galėtum apskaičiuoti ir išaiškinti, kodėl mes, kai mes darėm tuos matavimus, kodėl jie atrodo, kaip jie atrodo ir kas tas mums pasako, apie kiek vandens tenais yra ir taip toliau. Tai mes buvom labai įsigilinę į tą problemą, ir turėjom tą modelį ir aš buvau parašęs gan komplikuotą kompiuterio programą, reiškia tą viską apskaičiuoti ir prilyginti mūsų modelį su matavimais. Ir ta idėja ieškoti tą kitą molekulį, kaip sakyt, vandenilio fluoridas, nebuvo mano idėja, bet mano kolego idėja, David Neufeld, kuris yra profesorius Johns Hopkins universitetą, bet jis žinojo, kad aš buvau sukūręs tą modelį ir kad jam bus reikalinga naudoti tą modelį, reiškia, jeigu ieškotum tą molekulį, tai jis mane parašė ir sakė, norėčiau vykdyti tą projektą, ieškoti, tai dirbsim kartu, sakau, gerai, tai rašėm pasiūlymą naudoti buvo Europos Infrared Space Observatory, ISO vadinasi, bandyti tuos matavimus ir, nu, ir suradom ir paskui naudojom mano modelį, reiškia, išaiškinti ir parašėm straipsnį apie tai. Čia yra tiesiog fantastika, man dabar dėlionė susidėliojo galiausiai, kodėl ypatinga molekulė, koks jos sąryšis su submilimetrinė, šiasna, taip, tai everything is connected, taip, čia tiek... Būtų pasiūlymas net įtraukti į kokį chemijos kursą tiek moksleiviams, tiek Lietuvoje visur, kad vat, mūsų žmonės prisidėjo prie to tarp žvaigždinio vandenilio fluorido atradimo. Čia, okay, dabar ateinam į šias dienas, šiandien irgi tokia ypatinga diena, 3 valandą, visi turėjo stebėti, taip, SpaceX startas Starshipo, galingiausias kada nors sukurtos raketos žmonijos istorijoje. Kaip, ar jūs stebite, ar palaikote, taip, kokios jūsų nuotaikos šiandien matėm? Žinoma, čia apie SpaceX kompaniją kalbam ir apie Elon Musk kalbam, čia jo kompanija. Tai jie labai įdomiai dirba. Kaip atsitiko? Stulbinantis momentas, galingiausia pasaulio raketa pakilusi, netrukus sprogo. Susprogo? Nu, tai prašau. Jeigu nebandai, tai... Taip. Tai pažangos nepadarysi. Reikia bandyti. Ir aš atsimenu, kai aš dirbau JPL, kaip vyriausias technologas laboratorijos, mes rengėm ne konferencijos, bet susirinkimus pakviesdavom maždaug 100-150 žmonių iš laboratorijos, kur dirba su technologija, su visokiais technologijos ir kalbėdavom apie kokios galimybės yra, kur mums reikėtų investuoti, taip toliau. Ir pakviesdavom iš kitur ateiti mums pakalbėti apie ką jie dirba, ką jie daro. Tai vienus metus atėjo pas mus iš SpaceX, mes pakvietėm vardas Lars Blackmore ir jo titulas tais laikais buvo
principal landing engineer, jeigu neklystu, o dabar principal Mars landing engineer. Tai tais laikais jo rolė tenai SpaceX buvo, kai jie sunčia raketą į viršų. Dabar SpaceX taip pat ir daro, kad jie nusileistų ir kad jie galėtų vėl naudoti. Ir kai, todėl, kad jie gali vėl naudoti tą patį raketą, jiem išeina žymiai pigiau. Ir tas, reiškia, kainos, reiškia, siūsti į kosmosą palydovos žymiai nukrito dėl to, kad jie gali tos raketus vėl ir vėl ir vėl naudoti. Nereikia kiekvienas iki naują naudoti. Nu, tai tas nebuvo lengva išvysti, tai kai tas Lars Blackmore atėjo pas mus kalbėti, jis parodė mum visokių videos ir, žinai, viena raketa kyla, paskui ateina atgal žemyn, nusileidžia ir susproksta. Ir viens po kitą įdomiai, žinai, vienas kreiviai, visokių, reiškia, sprogimų mes žiūrėjom. Ir pagaliau ateina viens nusileidžia, nesproksta. Ir viskas gerai pasisekė. Ir nuo to laiko jam dabar geriau ir geriau. Jie dažniau ir dažniau, reiškia, sėkmingai jūs atgauna ir vėl naudoja. Ir išmoko, kaip padaryti. Bet jeigu nebūtų buvę tie sprogimai ir jeigu jie būtų sustabdę tą programą, jie niekad nebūtų išmokę, kaip tą padaryti. Tai panašiai su šita nauja raketa. Pirmas susprogo. Nu, tai gerai. Tai suprasim, kodėl ir vėl bandysim. Lauksime dar keletą. Vėl bandysim ir kai nesusprogs, tai turėsim didesnę raketą. Aišku, ir šie metai yra ypatingi, ir 22 yra ypatingi kosmoso mylėtojams. Ten ir buvo erdvėlaivio susprogdinimas į asteroidą, visi stebėjo, ir paleidimai aplink mėnulį. Gal kažkas numatyta yra vat, šiems metams, jau nekalbant apie SpaceX, taip, bet ir 24 metais kokie nors įvykiai, gal jūs žinot, kokiu ten paslapčių NASA? Aš paslapčių nežinau. JPL dabar stato erdvėlaivį, kur turėtų skristi į Europą. Tai čia yra mėnulis, kuris sukasi aplinkui Jupiterį. Aš nežinau, ar tas, reiškia, tas bus užbaigtas šiais metais ir sekančiais metais, bet neužilgo. Idėja yra tokia, kad Europa ant paviršiaus yra ledas. Bet apačioj, reiškia, po to ledo galvoja, kad yra skystas vanduo. Ir galvoja, kad yra galimybė, kad tenais galbūt ir, net ir yra gyvybė, kokie organizmai tenais plaukėja tam vandenį. Nu, tai tikrai ištirti, ar tas tiesa, kad iš tikrųjų yra gyvybė, yra labai sunki problema, bet reikia pradėti. Ir reikia pradėti studijuoti Europą. Tai čia bus erdvėlaivis, kur skris ir į Jupiterį ir aplankys tą mėnulį į Europą dažnai, pradės daryti stebėjimus ir pradėsim daugiau šiek tiek sužinoti apie Europą. Ir tikslas yra kada nors pramušti pro tą ledą, galbūt su kokia robotinė povandeniniu laivu, aš nežinau, ką tenais galėsim daryti, bet būtų įdomu bandyti. Čia labai ambicingi planai, iš tikrųjų, bet tų minėtų sproginėjimų ir sprogininimų Jupiterio palydovai ir paieška bent kokios tos gyvybės, priklausomai to, kaip apibrėžiam kaip gyvybę, tai yra kitas žingsnis link kosmoso industrijos. Kadangi jūs esat žinomiausias šios ryties ir mokslininkas, ne tik kaip lietuvis, bet ir mokslininkas bendrai pasaulio kontekste. Aš visada klausiu, ar yra kokia nors sėkmės paslaptis. Vat, ką pasakyti studentams, jaunimui, taip? Vat, kaip pasiekti tai, ką jūs pasiekite? Lietuviai labai gabus. Jūs turite daug galimybių. Reikia tik tai bandyti, reikia studijuoti, reikia dirbti. Ir nenusiminti, nesustot, ir ne per daug jaudintis. Aš negalvojau, kai buvau studentas, kad aš atsirasiu kaip profesorius savo universitete Caltech. Aš niekad negalvojau, kad man tas atsitiktų.
aš savo karjerą tikrai nepramačiau. Aš nežinojau, kaip mano karjera išėjo ir aš apie tą iš tikrųjų nesijaudinau. Aš galvojau, kad tik tai noriu užimti įdomį darbą ir noriu kaip nors bandyti prisidėti, ką nors geresnio padaryti, ką nors kokį pažangą padaryti, man buvo įdomu, bet per daug nesirūpinau. Ir aš manau, jeigu pradedi per daug galvoti apie kokie bus tavo atsiekimai, tai išeis, kad nebus jokių atsiekimų iš to, kad tu per daug galvoji apie koks bus rezultatas, o ne užtektinai apie ką šiandien darai. Tai reikia negalvoti apie ką, kas bus ateity, reikia galvoti tik tai, ar ką darai šiandien yra įdomu, ar užtektinai smarkiai dirbi. Ar jeigu neįdomu, mesk tą, suras ką nors kitą, daryk, kas tau įdomu ir viskas bus gerai. Nemastik apie rezultatą kaip tokį, bet apie patį procesą, vat, kad drive. Ir procesas iš tikrųjų yra svarbiausias dalykas už tą, kad kai patinka darbas, labai sklandžiai eina. Yra įdomu, reiškia, ateiti į darbą, yra įdomu dirbti, esi laimingas, turi šypseną, reiškia, viskas įdomu, reiškia, o jeigu nepatinka darbas, jeigu neįdomu, ką darai, tai neišeis. Tai aš, mano patarimas būtų daryk, kas įdomu ir būk laimingas. Aš pabaigai dar turiu du trumpus klausimus, bet tie wow akimirkos, kai būna darai mokslą, bet procese ir pamatai rezultatą, kaip dažnai tuos akimirkus ar aplanko dar, ar jūsų jau nieks nestebina, nes jūs kaip profesorius jau žinot iš anksto atsakymų. Labai dažnai naujų dalykų išmokstu. Aš nežinau, galiu sakyti kiekvieną dieną, bet dažnai atsitinka man, kad aš ką nors žinojau, kur apie tą niekad negalvojau, apie tą niekad negirdėjau, yra įdomu. Mano srity, tas yra tiesa, bet aš dirbu, reiškia, žinai, gan mažam srity ir mokslo pasaulis yra labai didelis. Ir yra labai daug gabių mokslininkų, kur labai daug įdomių išradimų daro, naujų idėjų sukuria. Ir tų idėjų netrūksta, sukūrimų netrūksta. Ir galėtum visą gyvenimą praleisti, bandydamas išmokti daugiau ir daugiau apie ką kiti atsiekė, ką kiti daro. Ir būtų kiekvieną dieną sužavėtas, kad ta žmogus šitą padarė. Reiškia, mokslo pasaulis nėra begalinis, bet taip ir atrodo man už tą, kad aš niekad neišmoksiu net ir mažą proporciją, reiškia, kas buvo padaryta, kas yra įdomu. Tai tik tai priklauso, jeigu įdomu, jeigu nori daugiau sužinoti, tai gali skaityti, gali eiti į paskaitas, gali surasti žurnalus, taip toliau. Mokslo pasaulis yra labai įdomus ir aš manau, ir taip man pasiliks ir aš taip galvosiu iki kol mirsiu. Jau visiškai norėdama kaip ir nustebinti mūsų žiūrovus, ir taip mes turim labai tikrai iškilę asmenybę, didelį mokslininką. Norėjau parodyti, kad va, tame takelį istorinėme dideli protai susitinka. Ir nu, va, čia kaip toks istorinis faktas, bet profesorius Jonas Žmuidzinas savo laiku lankė paskaitas garsiausio 20 amžiaus fiziko teoretiko Richardo Feynmano. Tai aš nežinau, ar gal kokį juokelį iš paskaitos atsimenat, ar kažką, kas įstrigo atmintėje iš tų paskaitų. Nes teko daug skaityti apie
irgi tokia ryškia asmenybė ir jo įpročius. Ar kaip nors jis ir paveikia tą meilę fizikai? Čia porą žodelių taip. Man buvo 20 metų, buvo paskutiniai metai universiteto ir Caltech, reiškia, tenai studijuot yra nelengva, labai ten spaudžia. Ten patekti yra be galo sudėtinga. Labai spaudžia studentus, labai sunkius problemus duoda spręst. Nu, tai kai jau atėjo paskutiniai metai, aš buvau šiek tiek pavargęs. Bet mačiau, kad Feynmanas dėstys kursą ir bus kursą apie Einsteino teoriją, gravitacinę teoriją, vadinam angliškai general relativity. Visus metus kursas buvo taikomas, ne, reiškia, tokiem kaip man, aš dar bakalauro laipsnio neturėjau, bet buvo taikomas studentai, kur siekė daktaro laipsnio. Ir tenais prieidavo daug ir tokių studentų, ir postdokų, ir profesoriai ateidavo. Ir net ir Stephen Hawking, kai jis buvo pasadinoj, su savo ratais atvažiuodavo ir sėdėdavo pasiklausyti Feynman. Todėl, kad jis buvo garsus mokslininkas ir jis dėsto tą kursą. Nu, tai aš jaučiau kaip kokia skruzdėlė. Lygiai taip pat, kaip aš prie jūsų šiandien jaučiuosi. Tam klasė. Čia visokie žmonės aplinko į mane, o aš tik tai esu, dar neturiu bakalauro laipsnį. Bet buvo labai įdomi klasė, jis labai įdomiai dėstė. Jis pradėdavo savo paskaitą, jis užrašų neturėdavo. Ar jeigu turėdavo, buvo toks mažas popieriukas, aš nežinau, jis galbūt porą žodžių tenais buvo užrašęs, bet jis nežiūrėjo į užrašus. Jis tik tai pradėjo kalbėti. Ir kai pradėdavo paskaitą, galvoju, nu, kodėl jis apie tą kalbą, kas tas bendro su mūsų tema šiandien. Bet jis pradėjo kalbėti, reikia klausyti. Ir nu, po truputį jis traukė tą virvelį ir matai, nu, iš to ateina tas ir paskui tas. Ir paskui ant galo paskaitos, nu, kaip mes tenais atvažiavom, čia labai įdomu. Ir jis keletą žingsnių praleidavo, jis sakydavo, nu mes šitą dabar galim šitą lygtį parašyti ir jūs, reiškia, jūsų uždavinės yra įrodyti, kad iš to mes galim šitą lygtį parašyti arba šitą pasakyti ir taip toliau. Ir galvoja, tikrai nuo to išėna tas, kaip tas gali būti? Tai aš bėgdavau namo po paskaitos, man būtinai reikėjo sužinoti, kaip mes galim nuo tenais iki tenais nuėti. Tai aš sėdėdavau, tu čia jau pradėdavau bandyti tą, reiškia, spręsti tą problemą, buvo tai baisiai įdomu. Tai jis buvo toks labai įspūdingas dėstytojas, jis kiekvieną paskaitą buvo, kaip sakyti, nežinau, kaip lietuviškai, performance. Mm. Jis čia kaip koks šou prevedė. Ja, šou, buvo koks šou. Ir kiekvienas buvo toks, ką nors skirtingo. Ir per visus metus tas buvo. Buvo labai įdomu klausyti. Tai aš mažą pasakysiu, reiškia, kas atsitiko truputį juokingo. Tai mes pradėjom ir studijavom tą teoriją, paskui užtruko šiek tiek laiko, bet buvo maždaug, sakysim, pusė metų mes pradėjom kalbėti apie gravitacinės bangas. Jis pradėjo dėstyti apie tą temą. Nu, ir paskui davė mum problemų įvairių apskaičiuoti tos gravitacinės bangas. Ir mes kaip tos problemos sprendžiam, mes pradedam suprasti, kokios jos silpnos yra ir kaip be galo sunku būtų bandyti jos išmatuoti. Ir sėdė mūsų klasėj, suole prieki manęs, sėdė du profesoriai, kur Caltech pasamdė metus prieš pradėti tą programą, kur pasidarė LIGO. Ir tas vienas profesorius vardas buvo Ron Drever, kitas buvo Stan Whitcomb,
Bet jie pradėjo tą programą pas mus Caltech, kur pasidarė laigo. Jie kartu dirbo su MIT, su Ray Weiss, kur iš to laimėjo Nobelio premiją. Tai jie sėdėjo toj klasėje, todėl kad jie galvojo, kad jeigu jie bandys ieškoti gravitacinės bangas, tai galbūt būtų gerai šiek tiek vėl pergalvoti, ką Einsteino teorija reiškia. Tai jie visą metus tenai sėdėjo klasėje su mumis. Tai kai mes priejom prie tos gravitacinės bangos, tai mum pasidarė aišku, kad jie turi velniškas sunkiai uždavinį bandyti jos matuoti. Ir Einsteinas, ne Einsteinas, bet Feynmanas, mum išdalino laišką, kuris buvo parašęs prieš maždaug 15 metų, kai jis dirbo, jis norėjo suvesti kvantų mechaniką su Einsteino teorija. Ta problema dar neįspręsta, bet jis labai smarkiai bandė. Ir jis laišką rašė garsiam fizikui MIT Vicky Weisskopf. Ir jis norėjo atreportuoti Weisskopf, reiškia, ką jis sužinojo lygi tol, apie kaip bandyto suvesti ir bendrai apie gravitacinės bangas diskutavo tam laiške. Ir ant galo Feynmanas rašo apie galimybę eksperimentiniai matuoti tos bangos, kaip laigo ir padarė. Ir jis apie tą rašo, I have not seen proposals for such experiments except by crackpots. ir tie du crackpots sėdėjo mūsų klasėje. Taip. Bet jie ir padarė. Jie ir padarė, ir po to ir Nobelio premija, taip. Atsiminsiu, čia galėtų būti dar vienas skirelis knygoje, jūsgi juokaujate, ponia Feynmanai. Puikiai istorija ir dar iš pirmųjų lūpų, kaip stebėta, fantastika. Mėly žiūrovai, aš įsitikinus esu, kad mes daug pamokų ir juokelių, taip, ir sėkmės paslapčių, taip, ir tų klausinėjimo nuolatinio ir astronomijos pagrindų tikrai įgavome. Aš esu be galo dėkinga profesoriui Jonai Žmuidzinai už šį interviu. Ačiū Jums labai, aš linkiu Jums sėkmės visose Jūsų darbuose ir kasdien Jūs tą wow jausmą pajustumėt. Ačiū. Ačiū labai. Labai malonu.